kai šiandien vėl sumušiau rekordą. 185 km. Wow. 2015 metais leidausi savo pačią pirmą kelionę pas Tomą į Norvegiją. Tikėjau, čia kažkoks fabrikas, bet baika. Tuomet sekė kelionę dviračiu į Slovakijos kalnus, Tatrus. Čia važiuojant lyg Krokvos, šau biškį per dviračio priekį, kulverstuką padariau. Ir šalmas nugramdytas, tyčiu jis man išgelbėjo gyvybę. Tai norėjau pasakyti, kad geras daiktas yra šalmas ir važinėkite su šalmu. Taip, draugai. Kur naminime su Mindaugu daugiau negu 2000 km. Įdomusis rytas. Po to sekė kelionė į Afriką, kur išbandžiau savo jėgas karštyje dideliam ir komandiniam žygyje. Kas dienoraštį rašo, kas padangas klyjuoja ir kas vandenį gurkšnoja. Nes aš jau šitą vandenį branginu kaip auksą. Taip. Vanduo pas mus kaip auksas ir šiandien yra antroji kelionės diena. Kelionės jėgoje girbėjo mintis leistis kažkur į tropukus, į egzotiką, ko pasekoje gimė kelionė į Balio salą. Ačiū draugai visiems už sveikinimus, tikrai super. Aš dabar esu Nagungo ugnikalnio, jisai čia naistika buvo truputį išsiveržęs, dūmų padavė, bet viskas ok, dabar reikės leistis labai ilgai. Paskui automatiškai užsumaniau ir paplaukėti baidarę. Na ką, plaukiu, jau plaukiu ketvirtą dieną, net nežinau kiek kilometrų nuplaukiu, nes visą maršrutą Baltarusijos teritoriją pasidalinau į 8 dalis. Tiksliau 7 naktis, nes Baltarusija yra 460 km Nemuno, tai pasidalinau 7 naktis, 8 dienas. Kilo noras įgyvendinti didelę dviračių kelionę, todėl susiorganizavau ir susiplanavau beveik 14 tūkstančių km kelionę aplink Skandinaviją dviračių. Užgaudžiau lietų. Pirminį lietų. Toliau sekė ilgiausia kelionė baidare Lietuvos istorijoje, kai perplaukiau Dunojų su baidare. Jo, gerai, šiandien miegosiu be žadintuvo, išsimiegosiu, bus gerai. Apskritai šiandien tokia pilnos kelnės laimės, džiaugsmo, būrys žirgų, dar tas vėžlys, einas aš visą kosmosas. Dienelė tai 10 balų. Ne visos tokios būna, bet šiandien 10 balų. Ir po jos vėl leidimasis į karštus nuotykius, kur Čilėje įkopiau į 12 aktyvių ugnikalnių. Per valandą laiko sukilau, kiek čia sukilau, blembački. Beveik 400 metrų. Ir praėjus tiek laiko, praėjus 8 gyvenimo kelionėms, nauja gyvenimo kelionė, kuri vadinasi dviračiu per Indonezijos džiunglės. Tai leisiuosi per vienas didžiausių Indonezijos salų, būtent su dviračiu, kur pamatysiu ir džiunglių, ir kultūrų, ir gyvūnijos, ir kur kas aukštesnės temperatūros, negu yra dabar čionais pas mus Lietuvoje. Žinau, kad daug kas nesitikėjo Indonezijos, bet aš kai buvau Balio saloje 2018 metais, aš sakiau, kad čionais dar grįšiu. Dabar ne konkrečiai Balio sala, bet didžioji dalis Indonezijos. Tai Indonezija sudaro, jei taip konkrečiau, 17,5 tūkstančio salų. Čianais yra apibrėžtos raudonos linijos, ribojasi su Papua Naujaja Gvinėja. Ir mano tikslas bus apvažiuoti bent dalį šitos salos, kadangi yra biškiai limitas su vizom, tai aš negaliu po visus salynus plaukioti ir važinėti, turėsiu kažkur apsiriboti. Tai mano pagrindinis planas bus važiuoti Sumatro salą, tada pravažiuoti Javo salą. Tada atvažiuosime į Balį
Ir dar norėčiau pamatyti ir Lamboko, ir paskui vakarų Nusa Tengara salas. Ar pavyks pasiekti rytų Tengarą, šito negaliu žinoti. Bet planas yra būtent šitas va, tokia linija, toksai ratas per 1, 2, 3, 4, 5 Indonezijos salas. Na, o Indonezija yra ta valstybė, kuri turinti daugiausiai ugnikalnių ir yra ant Fire of Ring ugnies žiedo zonoje. Nes kaip matosi, tas žiedas prasideda nuo Pietų Amerikos. Nu, čia iš kurios pusės prasideda, turbūt negalima net teikti. Bet va, būtent eina per Pietų Ameriką, pro Čilę, kur pats ten ir buvau. Paskui tęsiasi per Šiaurės Ameriką, per Kanadą, Aliaską. Tada dar truputį čionais Rusijos kabina, Japonija ir Indonezija. Ir paskui dar čionais salynų. Tai čia tas yra pats seismiškiausia zona pasaulyje, kur yra daugiausiai ugnikalnių, kur beveik visi pasaulio ugnikalniai, dauguma. Ir čionais žemės drebėjimas, taip pat kaip pas mus Lietuvoje lietus. Tai dėl ko tą pasako apie tos ugnikalnius, nes yra planas įkopti gal į kokią porą ugnikalnių aktyvių, o Indonezija yra būtent ta valstybė, kur turi daugiausiai ugnikalnių iš visų valstybių. Jei neklystu, Indonezija turi 143 kažkas tokio ugnikalnių, iš kurių apie 70 yra aktyvių. Tas skaičius aktyvių labai kiekvienam straipsnyje yra skirtingas, bet taip pat kaip ir pačių ugnikalnių kiekio, bet grubiai tarp 70 ir apie 130 ugnikalnių yra aktyvių Indonezijai. Tai number one valstybė, kuri turi tiek ugnikalnių, tiek ugnies savo krašte. Tai, bet tai nebuvo planas, dėl ko aš renkuosi Indoneziją. Nu, aišku, reikia pabrėžti, kad COVID-as tikrai įtakojo šitą irgi sprendimą, bet aš norėjau aplankyti Indoneziją ir su dviračiu, nes tuo metu, kai iš Balio saloje keliavau su dviračiu, tai buvo tik tais 500 km ir tas toksai pakankamai local pamatymas, kaip yra tik tais vienoje saloje. Šiandien aš jau turėsiu galimybę pamatyti plačiau, kaip kas atrodo, ta kultūros išsiplėtimas ir panašiai. Indonezija, jei neklystu, yra ketvirta pagal žmonių gyventojų skaičių pasaulyje valstybė, apie 250 ir 300 milijonų. Tai tankis faktas irgi didelis, bendrai per visą Indoneziją apie 125 žmonės kvadratiniam kilometre, kas Lietuvoje, kaip pavyzdys, yra apie 54. Tik nežinau, kokia įtaka turėjo lietus, nes tik lyjo, tai ar beždžionės pasislėpė kažkur ar ne, tai tikėkime daugiau jų pamatysim, nes kol kas tik 3 mačiau. Ir matysim, kaip man seksis. O kada kelionės startas, tai visai netrukus sausio 4 dieną. Sausio 4 dieną aš pakylu iš Vilniaus, skrendu iki Turkijos, į Stambulą ir iš Stambulo tiesiai į Džakartą. Džakarta yra sostinė, kur yra visas epicentras ir dėl COVID-o dabar negalima niekur kitur iš tiesų nusileisti. Tai atskrisiu į Džakartą sausio 5 dieną vakare, tada mane taksi paims, atveš į karantino hotelį ir ten turėsiu karantinuotis 10 dienų. Ir tada jau aš būsiu laisvas ir galėsiu daryti ir galėsiu išeiti lauką ir panašiai. Skrendu su dviračiu. Dviračio dėžė, pats dviratukas, nusims priekinis ratas, įsileis oras, nusims balnelis, atsisuks vairas, kuris bus tap lygiai grečiai dviračiai su zipais ir putomu įkišim jį į dėžę, užkliuosim ir bus paruoštas transportavimui. Patys lėktuvo bilietai kainavo į vieną pusę 545 eurus, plus dar 90 eurų kainuos dviračiui.
susimokėti už dviratį. Dabar turbūt klausimai kyla, kiek šita kelionė truks ir dar visokie niuansai, tai čia... Reikia užsidegti šviesą. Pradžiui pradėjau domėtis apskritai Indonezija, kiek vizai ir panašiai. Kai išskridau į Balį, buvo taip, atskrendi tiesiog su pasu, gauni štampą ir ta viza galioja 30 dienų. Ir tu ją gali prasitęsti dar mėnesiui. Kaip supratau, šitas variantas dabar visiškai yra anuliuotas ir jisai neegzistuoja, kol yra COVID-as. Į Indoneziją galima patekti tik tais su business visa. Pradėjau domėtis, yra tokia grupė balinėtojai, lietuviai, kurie tenais jau daug laiko užsiema verslu ir panašiai. Plius kitiems dar visokių kontaktų pradėjau ieškoti, kaip tą business visą gauti, ar ją sudėtinga gauti, nesudėtinga. Tai gavau kontaktus tokios grupės įmonės Indonezijoje, kurie va padeda būtent turistams gauti tą business visą. Ir aš su jais sukontaktavau. Ir faktas, man rekomendavo ją vien dėl to, kad jinai iš nedaugelio, kur nu, pakankamai yra sąžininga ir neapgauna žmonių, kaip nieko nuostabaus nebūtų Indonezijai. Tai sukontaktavau, taip paprašė tiesiog mano duomenų, už vizą sumokėjau $750 ir ta viza yra skirta pusiai metų, bet yra toksai vienas nedidelis kabliukas. Tu tą pusę metų negauni visam laikotarpiui. Tu pradžiui gauni 2 mėnesiam, o paskui kas mėnesį turi prasitesinėti tą vizą. Ir čia man jau prasidėjo biškį komplikuotas dalykas, nes aš keliauju dviračiu, tai vadinasi mano keliamo greitis nėra pats didžiausias. Ir tas visas prasitesimas dar net pradžiui man pradėjo aiškinti, kad įmanomas tik Džakartoje. Ką tai reiškia? Kad jeigu aš atskrendu, aš kažkokį ratuką apminu per mėnesį laiko, ar pirmus 2 mėnesius ir po pirmų 2 mėnesių, aš turiu vėl grįžti į Džakartą prasitęsti mėnesį. Tada vėl kažkokį ratuką apminu, kad vėl grįžčiau į Džakartą po mėnesio ir vėl turiu prasitęsti. Negana to, tu negali taip lygiai po 30 dienų atvažiuoti ir prasitęsti. Tam reikia grubiai skirti apie 7 dienas, apie 1 savaitę, kad tu anksčiau jau būtum, kad prasitęstum. Tai vadinasi, tu turi tik tais 3 savaitės. Ir man čia pradėjo sprokti galva, paskui pradėjau aiškintis, skambinėti, klausinėtis, tai visgi pasirodo, nėra būtina prasitęsti vizą Džakartoje. Tu gali bet kuriam didesniam mieste, kur yra imigracijos postas, tą padaryti. Tai tas man jau iškart palengvino visą keliavimo situaciją. Ir aš pradėjau su jais bendrauti ir panašiai. Ir aš kai nusipirkau biletą, mano biletas buvo ne į Džakartą, o buvo į Medaną. Mano toks ir buvo. Čionais atskrendu į Medaną, prasikarantinuoju ir pradedu minti aplinkui salą. Nu, ta prasme, pradedu taip minti, čia atminu iki kokio dar Balio, grįžinėju ir vėl grįžtu į Medaną ratuku. Paskui pasirodo, negalima skristi į Medaną, nes aš turiu atlikti karantiną Džakartoje. Tik po karantino Džakartoje aš galiu skristi į Medaną. Ir ką tai reiškia? Kad aš 3 skrydžio, nes mano dabartinis biletas yra toksai Vilnius Stambulas, Stambulas Džakarta, Džakarta Medanas. Ir aš negaliu įimti paskutinio skrydžio. Pasiskambinau, per kur pirkau bilietus, sako, nu, mes tau negalim atšaukti 3 skrydžio ir aš tą pilnai suprantu, nes aš pirkau, stengiuosi pirkti pigesnius bilietus, kur jau nebeįeina kažkokie atšaukimai, gal tik datą galėčiau pakeisti, bet man data neaktualu. Ir, okei, sakau, tai aš galiu, tarkime, Džakartoje atskridęs, pasimt savo dviratį, registruotą bagažą ir tiesiog jau išeiti iš oro uosto ir mane pasitinka tenais taksi, kuris taip pat įskaičiuotas į karantino viešbučio kainą, mane nuveža 10 dienų karantinuojas. Jo, sako, jis tik tais Vilniuje turėsit pranešti, kad tas jungtinis iki Džakartos, o jau Medane jūs norite pasimti savo bagažą, kad nebūtų jungtinis Džakartoje su Medanu, nes tuo atveju mano registruotas bagažas ir tuo pačiu dviratis
jau būtų tiesiog tiesiai perkeliamas į kitą lėktuvą. Ir aš fiziškai negalėčiau pasimti savo daiktų. Ir aš lieku Džakartoje arba skrendu į Medaną, kad turbūt man net turėtų neleisti įsėsti į lėktuvą, nes turiu atlikti karantiną būtent Džakartoje. Ir tas labai pasunkina visą situaciją, kad tu negali jau realiai atskristi Indonezijoje bet kokį didesnį miestą, o būtent tik Džakartą. Tai kaip ir šitą išsisprendžiau, kad galėsiu pasimti dviratį Džakartą ir viskas su tom ok. Karantinas 10 dienų irgi kainuos apie 500 eurų. Ar ten 470, kad realiai karantinas daugiau kainuos negu vienas bilietas į vieną pusę į Džakartą. Tai toksai va, niuansas, tai COVID-o reikalai. Bet tai yra iš to valstybė, iš tokio pakankamai lengvesnių, jeigu nori keliauti. Šiaip globaliai žiūrint, tai turbūt galima į vos nei bet kokią pasaulio valstybę dabar keliauti, bet ką aš išsiaiškinau, kad turbūt iki kokio mėnesio laiko, tai viskas yra ok, o jau kai prasideda toje valstybėje, jeigu nori prakeliauti 2 mėnesius, 3 ir daugiau, jau prasideda vizų problemos ir viskas dėl COVID-o. Tai Indonezija buvo vienas iš tų opcijų, kad čianais man įmanoma prakeliauti pusę metų, tai tas labai sveikintina. Na, bet nepaisant visokų tokių nesklandumų, kaip ir turėtų pavykti įskristi į šalį, tai ką taip, kiek pavyko pamatyti ir panalizuoti jų turizmo, tai kas mane labiausiai domintų, tai gal Merapio ugnikalnis. Toksai va, beveik net pilnai 3 km, kuris yra pats aktyviausias ugnikalnis Indonezijoje. O pasaulyje, man atrodo, jisai 7-9 vietoj tarp aktyviausių ugnikalnių pasaulyje. Tai visai būtų smagu įkopti, kaip papildomas toksai prie dviračio žygio. Tuomet pamatyti Krakatau ugnikalnį. Krakatau ugnikalnis, jei neklystu, jau išsiveržimas per pastarąjį šimtmetį ar tūkstantmetį kažkas iš tos serijos buvo pats stipriausias. Tai va, jį pamatyti, jis yra nedidelė sala, kur dar išsiveržimo metu viskas sprogo ir išsiveržimo metu jį net girdėjo Australijoje gyvenantį žmonės. Tai labai labai toksai istorinis ugnikalnis, tai būtų įdomu pasimti turą, kad apiplukdytų, nežinau, ar leistų išlipti saloje. Tai va toksai irgi iš siekimybių, ką norėčiau šitą kelionį pamatyti. Ir faktas, pamatyti Komodo veranus. Tai yra Komodo sala, kur vienintelė vieta pasaulyje, kur auga šitie veranai. Tai jie labai nuodingi, jeigu jau kastų, tai tuom viskas ir pasibaigtų tavo gyvenimas, ne iš karto, bet ten per kelias dienas, prieš nuodžių nėra, bet va būtent ta sala yra Indonezijoje. Pulau Komodo, tai va čia neper toliausiai nuo Balio salos apie koksai 1000 km, tai man reikėtų praminti čia ir pasimti kažkokį keltą turą iki tos salos. Bet kalbant apie pačią schemą vizos ir tų visų dienų skaičiavimo, kas man yra labai aktualu, kiek čia aš galėsiu praminti ir panašiai tų kilometrų, kiek čia viskas gausis, tai esmė yra tokia. Aš pradžiai gaunu 60 dienų. Tik tais nusileidęs lėktuvu, gaunu šiam dienų atskridęs lėktuvu. 10 dienų iš karto atkrenta karantinas. Tai jau lieka 50 dienų. Tada, ką man sakė, ką aš pabandžiau paklausti tos agentūros, kuri padeda su šitą vizą ir jos gavimu, sakau, ok, o galima iš karto prasitęsti po karantino, o ne praėjus tam 6 dienų, nes tuo metu aš išloščiau, kad aš iš karto dar prasitęsiu vos ne mėnesiui ir tada galiu ramiai daugiau dienų keliauti. Vietoj to, kad atkeliaučiau, tarkim, šitas 50 dienų, tai man reikėtų būti kokią 43 dieną jau vėl kažkokiam didesnė mieste ir prasitesinėti. Vietoj to aš iš karto po karantino prasitesiu.
ir jau vietoj 50 aš gaunu dar plus 30. Tai man sako, okei, bet turėsi dar 4 dienas palaukti, nes jie turi nuo paso nuimti kažkokius pasimti biometrinius duomenis. Tai jau man lieka 46 dienos. Ir tuo metu jie man pratėsė dar 30 dienų, kas finale gaunasi 76 dienos. Nu taip grubiai. Ir aš tiek turiu minimui aplink Sumatros salą, bet atimant tai, kad aš turiu būti kokią savaitę laiko prieš vėl pratesiant vizą, nes čia yra mano tie 2 mėnesiai plus 1 mėnesio pratesimas. Tai yra tos 76 dienos. Tai jeigu dar atimam savaitę, tai yra 7 dienos, man gaunasi apie 69 dienos. Šiam 9 dienos, paliekant išvažiuojant iš Džakartos, apvažiuojant Sumatros salą. O čia iš Džakartos aš jau išvažiuoju po 10 dienų karantino ir 4 dienų biometrinių duomenų. Tai gaunasi, kad aš turiu šiam 9 dienas apvažiuoti visą šitą salą ir vėl grįžti į Džakartą. Čia yra truputį daugiau negu 5000 km, tai kaip ir turėtų man užtekti. Nes aš kai keliavau Skandinavijos kelionėj, per 6 mėnesius ir 17 dienų aš numyniau 13732 km, bet taip bendrai ėmant, aš išsivedžiau formulę, kad man per mėnesį, aš per mėnesį galiu grubiai nukeliauti apie 2500. Tai čia, sakykime, turėsime 2 mėnesius ir 9 dienas. Tai per 2 mėnesius 9 dienas galiu taip tikrai plus 5000 km numinti. Ir čia jau nelabai įtakoja ar lygų, ar kalnai, ar aš Suomijoje myniau mėnesį laiko, ar aš myniau Norvegijoje mėnesį laiko, man maždaug tarp 2,4 ir 2,6 tūkstančio per mėnesį gaudavosi. Tai tas altitudė ir sukilimai man labai daug neįtakodavo. Tai kaip ir turėčiau spėti nuo Džakartos, apminti Sumatrą, vėl grįžti į Džakartą. Tada vėl prasitesiu jau savo 4 mėnesį. Na ir apminus, grįžus vėl į Džakartą, prasitesus, važiuoju iki Balio salos, ten kur ir pats gyvenau. Tai čia yra tik tais apie 1300 kažkas tai tokio kilometrų, kas yra turbūt apie 1,5 maksimaliai 2 savaitės. Tai aš dar turiu laiko pasimalti ir po Balį arba dar įvažiuoti Lamboką. Ir tada jau man reikės galvoti, kur galėčiau prasitęsti vizą. Ar Denpasarė Balio tokiam administraciniam centre, ar Lamboko saloje. Ar ten negaro, jeigu įmanoma kažkur prasitęsti, va turėsiu čia dar pasidaryti tokius namų darbus, kurių dar nespėjau pasidaryti dėl to viso laikotarpio, nes nu visur kiša bėda būtent tas, kad tu kas mėnesį laiko jau turi prasitęsti. Ir aš taip skaičiuoju, kad aš norėčiau prieš vasarą grįžti namo, tai kas čia gaunasi sausis, vasaris, kovas, balandis, gegužis, jo. 5 mėnesiai. Tai taip va maždaug ir gausis. Atskrendu, prasitesiu, tai jau gaunu 3 mėnesius, antras prasitesimas jau 4 mėnesiai, trečias prasitesimas 5 mėnesiai. Nes ta viza yra šiaip pusį metų, tai tu gauni pirmus 2 mėnesius ir paskui dar turi 4 galimybės prasitesti ją. Tai man užteks, ne iš 4 nereikės, užteks 3 prasitesimų ir bus apie 5 mėnesiai. Kame maksimaliai būtų turbūt taip grubiai 5 kart 2,5, tai čia turėtų būti apie 12,5 tūkstančio kilometrų per Indonezijos džiunglės. Ar tiek tikrai bus, sunku dar pasakyti, plus visokie tokie ugnikalniai, kažkokios lankytinos vietos, tai norėsis ir paturistauti kažkiek minimaliai. Kitas dalykas, faktas, čia nais jau nėra Skandinavija ir taip lengvai dviračio kažkur palikti, nu, nežinau. Nežinau, reikės matyti vietoj, kiek saugu, kiek ne. Bet faktas čia jau nebe Europa. Nors ir Europai kartais kai kuriuose vietose kur kas pavojingiau negu Indonezijoje. Bet, nu,
Matysim. Aš kai keliavau aplink Balio salą, tai tokių kažkokių problemų tai labai neturėjau. Ir tai bus kur kas lengvesnė kelionė iš tos turistavimo pusės, negu būtų Čilė. Čilė kur kas būtų sudėtingiau keliauti dviračiu, tai Indonezijoje šitai pusė yra kur kas lengviau. Žodžiu, tolimieji rytai, tikiuosi bus įdomu, šiaip buvo per tą karantiną, per tas 10 dienų atsisėsiu savo ramiai ir turbūt išsifiltruosiu visą planą detaliau, visgi turėsiu 10 dienų. Tai tas viešbutis, sako, apie 470, netoli 500 eurų. Žinoma, į tą viešbutį 10 dienų įeina 3 kartus per dieną maitinimas, taksi paėmimas iš oro uosto į viešbutį ir panašiai. Tai viskas kaip ir all included, bet to viešbučio niekaip nebus įmanoma palikti. Ir po 10 dienų dar turėsiu susirast kažkokį būstą 4 kitom dienom, per kurias paims tos paso duomenis, kad galėtų pratesti man vizą. Na ir tada jau finale po 2 savaičių jau galėsiu ramiai sėst ant dviračio ir pradėti savo kelionę per Indoneziją. Tai tiek. Beje, tai čia tokie karantino reikalavimai, kai aš esu skiepytas žmogus, bet kurie nėra skiepyti, taip pat gali keliauti Indoneziją. Man atrodo, tik tada karantinas nebe 10 dienų, o 14 dienų kažkas iš tos serijos, bet jie irgi atseptina, žodžiu, beveik visus, tiesiog skiriasi tų karantinavimusi laikotarpiai. Tai beveik visi sukrauti. Kai kas keliaus ir į tašę, ta prasme į dėžę dviračių, kaip dviračių tašės, palapinė, kilmėlis, tokie biški negabaritiniai dalykai, nu ir pats dviratis. Ir principe viskas. Registruotam bagaže 30 kg, rankiniam bagaže 8 kg ir dviratis dėžė gali sverti iki 30 kg. Taip pat irgi buvo niuansas, aš užsakinėjau bilietus, bet nebuvo jokios opcijos dasidėti dviračio. Ir tu nežinai, ta prasme, kaip tą dviratį pridėti. Tai aš pasiskambinau, tai sako taip, jūs pradžiai užbukinate lėktuvo bilietą, bet neperkate. Kai užbukinat, mums skambinat ir tada mes pasiteiraujam, ar gali dviratį priimti, nes ne visi lėktuvai transportuoja dviračius. Kiti transportuoja, kiti iki kažkokių tik dydžių transportuoja ir panašiai. Ok, užbukinau, sakau, paskambinau, sakau, mano dviračių dėžė 1,7 m, ant 8, ant 25, ir sakykime svoris, nu, žinau, kad ten būna standartas 2,5, 2,3, kartais 30, nu, sakau, 30. Ok, tai ten ta moteriškė tipo davė užklausą ir sako, o dabar lauksim. Ir man kitą dieną atskambino, sako, atmetė. Sakau, kas yra? Sako, dėžė per didelė. Ir aš toksai, ok, sako, kiek per didelė? Sakė, nenurodė, nes skrendu su Turkish Airlines. Ir sakau, ok, nu, bandom tada mažinti ilgį, tai vietoj 1,70 m, bandom daryti 1,60 m, nes aš žinau, kad čia aš galėsiu gauti kokio dviračių parduotuvį tą dėžę, tokio gabarito, vėl naujai requestino, užklausė, ir viskas, patvirtino, tai 1,85 m, 2,5 m, ir svoris iki 30 kg, Vilnius, Stambulas, Džakarta ir Turkish Airlines sutiko. Nu, ta prasme, buvo tiesiog va, tas truputį ilgis reikalingas mažesnis. Tai va, tai su skrydžiu kaip ir viską pasitvirtinau. Dabar belieka gauti vizą. Manau, jau gausiu per šią arba kitą savaitę. Atsiūs man PDF'ą ir viskas. Tai tikiuosi, bus jums įdomu, patiks, seksit, žiūrėsit. Ir jums bus va, toksai va, turinys šią žiemužį ir pavasarį. O man tai bus tikrai labai didelis nuotykis. Tokioje didžiulį valstybį tarp salų, nu, kažkas naujo. Ir tuo pačiu turėsiu progą aplankyti vėl Balio salą. Tai bus įdomu palyginti, kaip buvo 18-ais, kai nebuvo jokių COVID-o ir kai dabar 20 jau bus antri. Tai bus įdomus palyginimas. Tai va, ačiū, kad buvot,
Ačiū, kad žiūrit, kad sekat. Nepamirškit pasiprenumeruoti, nes tikrai turinio bus daug. Toliau daily vlogai visos kelionės metu bus, tai dėl to nebijokit. Ir susitiksime visai greitai. Čiau.